Jau šiandien Jeep Arenoje pirmasis LKL pusfinalis, kuriame susitinka Vilniaus Rytas ir Jonavos Seabed. Tuo tarpu aš grįžtu į eterį, šiandien kalbinsiu Seabed bei Ryto krepšininkus. Gali nors vieną kartą šiaip marškinus išdėt kažką biškį rimčiau, kad atrodytum. Tuoj grįšiu. Dabar judam kalbint krepšininką. Jonava visus baugina. Turim gerbti, patys du kartus esam prieš juos pralaimėję. Tai daug ką pasako ir gal tikiuosi, tai išeis dar labiau gerą. What are you listening to? What's on your mind for this game? Little baby for real? Okay. I think we try to play always at a higher pace. I think we are really physical. They try to control the rhythm. So I think that's one of the biggest advantages. We try to continue the game as fast as we can. Just to speed them up. Mes visas trenerių štabas stengiamės viską daryti, kad žaidėjai į šią seriją ateitų kuo šviežesni, tai būtent po serijos su Vilkais stengiamės jiems duoti kuo daugiau polsio, įvairių atsigavimo priemonių taikiam, tai aš labai tikiuosi, nes mūsų komanda yra suskaupus, jie pasiruošę, darė viską, ką galėjo. O dabar eime paklausti krepšinio ekspertų, kokį serijos rezultatą prognozuoja jie. Tai Jonavos pergalė. O kokiu rezultatu? 3-1. Rytas 3-0. 2-0. 2-1. Tikiuosi iki trijų pergalių žaidžiam. Tai yra 3-1. Tikiuosi mes. Seabed. 3-1. Kas laimės? Rytas. Ačiū. Šeškaus kariaunai, rungtynės prasidėjo sunkiai, kokių galbūt patarimų jam, kaip kolegai turėtumėt? Matei vakar pralaimėjo abi komandos, kurios geriau pradėjo Eurolygoje. Šiandien taip pat bus? Ne, aš galvoju, Rytas laimės, bet jie turi atsiminti tai, kas įvyko vakar ir įvertinti. Pirmas kelnys, tai buvo kažkas kosmodas, taip visi užsivedė. Iš tikrųjų, tokio starto Rytas senai neturėjo, tai buvo žiūrį smagu matyti tokią pradžią. O dabar šiek tiek daugiau intrigos ir labai laukiam, kas bus antroje pusėje. They try to take it, I'm getting it back. And if they hit me, they gotta get text. I'm making hit after hit after hit. And I promise you, boy, every one of them slack. Hop on a verse and I'm body it quick. They never work and it's why we don't mix. I don't got time for the fake. And I swear that I'll always say real something they never. Sekundžių, Rytas turi 7 taškų pranašumą ir jau dabar galime juos sveikinti pirmųjų serijos rungtynių nugalėtojais. Pirmosios serijos rungtynės atrodė buvo tikrai sunku šiandien, ar ne? Tikrai taip, Rytas išėjo tikrai fiziškai pasiruošę ir arena buvo pasikūrus maksimaliai. Manau, šiek tiek jaudinamės, bet manau, po to parodė rungtynės, kad galim jais kovoti ir tikrai kovosim. Kiek davėte komandos draugams tos patirties, to savo pamokų galbūt? Ja, aš visą laiką stengiuos būti pozityvios komandai, kadangi esu kapitonas, tai stengiuos būti ir šioks toks psichologas, vis tiek jau daug matęs, tai kurie žaidėjai yra karštesni, tai aš bandau juos nuramint, padėti į savo patarimais kažko išgyvenimiškai, tai bandau tikrai padėti, kaip išeina, nežinau, bet tikiuos gerai. Nebuvo lengvos rungtynės. Pradėjom neblogai, bet antroji pusėje gal leidom prisivytėm, bet džiaugiamės pergalę, išnuomėm tą pirmą tašką ir važiuosim tenais, vėl iš naujo viskas prasidės. Pirmos serijos rungtynės baigėsi, pergalę gana užtikrintai pasakė Vilniaus Rytas, serija keliasi į Jonavą, mes sekame, žiūrime ir iki kitų susitikimų.